Sveiki, aš Marius Krupoviesas, verslo sprendimų skyriaus vadovas iš ACC Distribution. Ir šios dienos tema bus skirta tiem, pas ką duomenų centras atrodo maždaug panašiai. Netgi ir tie, kurie iš tikrųjų galvoja apie sprendimą, kuris atrodytų gal panašiai į šitą, bet turi problemėlę, kad jie neturi nei vietos, nei aušinimo galimybių tokiai sistemai. Pagalais ir ši sistema veikia panašiai kaip Boeing 747, tai gyventi ofise su jumis ko gero jinai negalėtų. Sprendimas yra ir yra priežasčių, labai rimtų priežasčių, kodėl ši sistema yra vadinama duomenų centras po stalu. Šioje nuotraukoje jūs matote Dell PowerEdge VRTX sistemą, kuris stovi realiai po stalu. Ir taip kaip jūs matote, realiai skalė tokia ir yra. Šis daiktas yra būtent tokio dydžio. Jeigu žiūrėt konkrečiau, tai yra standartinio bokštinio serverio dydžio, 5 U aukščio, 19 solių pločio. Sistemą galima versti ant šono, statyti į spintą, jeigu toksai poreikis yra. Taip pat, kaip jau minėjau, sistema gali gyventi ir biure kartu su visais, nes jos triukšmo lygis yra pakankamai žemas ir jinai gali būti maitinima iš standartinio Lietuvoje naudojimo 220 voltų tinklo. Taip pat sistema yra aprūpinta keturiais moduliniais serveriais, turi saugyklą. Saugykla yra dviejų tipų. Gali būti 12 diskų 3,5 colio arba 25 diskų 2,5 colio. Taip pat sistema aprūpinta yra tinklo komutatoriumi ir turi 8 PCI Express lizdus, iš kurių yra 3 pilno aukščio, 5 pusės aukščio ir pusės ilgio. Taigi pažiūrėkime truputėlį giliau. Priekyje, kaip ir dauguma Dell sistemų, yra užrakinama panelė, yra LCD ekranas. Ekranas, kaip ir visos Dell tarnybinės stotis, jos rodo tam tikrą informaciją, diagnostinę informaciją, taipogi galima prieiti prie tam tikrų greitų nustatymų. Nuėmus priekinę panelę, vaizdelis yra toks arba toks. Kaip jau minėjau, gali būti sistema aprūpinta 2,5 colio 25 diskais, tai yra sistema kairėje, arba 12,3 colio diskais. Taipogi iš priekio matome kairiai pusėje 4 modulinės tarnybinės stotis. Iš priekio galime pasiekti USB lizdus, VGA portą. Jeigu yra galimybė ir noras, galima iš tikrųjų įmontuoti visoms keturioms tarnybinėms stotims pasiekimą optinių diskų skaitytuvą. Jis gali būti skaitantis DVD arba rašantis DVD. Taip, dabar jeigu pažiūrėjus iš galinės dalies, sistema yra aprūpinta dubliuotais maitinimo blokais, dubliuotais aušinimo šaltiniais, kaip jau minėjo 8 PCI Express lizdai, tinklo komutatorius ir nuotolinio valdymo modulis. Dabar, kokiegi tie moduliniai serveriai? Iš esmės, tie, kas jau esat susipažinę su Dell Blade sprendimais, arba dar kitaip vadinamas moduliniam tarnybinė stotim, čia pamatys pakankamai pažįstamą vaizdą, nes į šią sistemą eina standartinis aukštos klasės M620 Blade'as, kuris yra aprūpintas dviem procesoriais. Procesorių karta šiuo metu naudojama E5-2600 šeima, gali būti 24 lizdai atminties iki 768 GB. Sistema taip pat aprūpinta dviem po 10 gigabitų tinklo jungtim, kuri turi pasirinkimą, gali būti Intel arba Broadcom. Galima įdėkti 2 po 2,5 colio diskus. Turi visą pilną valdymo sistemą, šiuo metu yra iDRAC 7 karta. Taipogi galima įdėkti ir M520, žemesnės klasės sistemos serverį, kuris yra aprūpintas E5-2400 kartos procesoriais. Kam reikia mažiau galios, pakankamai geras sprendimas, turintis 12 atminties lizdų, palaikantis iki 384 GB atminties. Ši sistema aprūpinta keturiais tinklo prievadais po 1 gigabitą ir kaip ir M620 gali būti aprūpinta dviem 2,5 colio diskais. Toliau, svarbus momentas. Toj pačioj sistemoje, kaip jau minėjau, gali būti įdėkta iki 25-2,5 colio diskų arba 12-3,5 colio diskų. Ir čia nėra tiesiog šiaip, kaip ta vadinama, JBOT arba durnadėžė. Čia yra pilnavertis saugyklos sprendimas. Visi keturi serverių moduliai gali pasiekti bet kurią saugyklos dalį. Net jeigu vienas iš modulių, tą vadinamą pūlą, jau yra rezervavęs, kiti trys likę moduliniai serveriai gali pasiekti lygiai tą pačią vietą.
Tiesa, yra viena sąlyga ir, manau, jinai pakankamai logiška. Sistema turi būti klasteriuota. Taigi šis sprendimas palaiko klasteriavimą. Kaip beje ir pilną virtualizavimą VMware ar Microsoft sprendimą. Žiūrim toliau. Administravimas. Sistema administruojama labai panašiai kaip ir standartinė dėl M1000E Blade chassis. Ir skirtumėlis gal būtų, kad skirtingai nuo tų, kurie yra įpratę prie hierarchinės struktūros, ir tai yra didelis galvos skausmas, jeigu mes tokių sistemų turime daug, yra įmesta geografinis atvaizdavimas. Tai reiškia, kad jūs turite žemėlapį, ir jeigu tokių sistemų turite daugiau, jūs galite matyti, kur kokia sistema randasi ir koks yra jo statusas. Jeigu žiūrėti pačias tarnybinės stotis viduje, kaip ir visi dėl tarnybinių stočių sprendimai, jinai eina su vadinama Open Managed Essentials, kur yra nemokama, ir centralizuotai gali valdyti ne tik dėl sprendimus, bet ir kitų gamintojų tarnybinės stotis. Taip pat, kaip ir visi dėl tarnybinių stočių sprendimai, yra IDRE kontroleris, jis yra 7 kartos, kuris leidžia tas pačias galimybės, kaip ir visi standartiniai dėl tarnybinių stočių sprendimai. Žiūrim toliau. Jeigu žiūrėt dabar tokį suminį viso sprendimo privalumą, tai įsivaizduokite. Šita tarnybinė stotis, būdama 5 U aukščio ir 19 solių pločio, savyje talpina 4 galingas tarnybinės stotis. Ji yra tyli, gali gyventi su jumis ofise, reiškia, jums nereikia atskiros patalpos. Ji turi saugyklą, kuri nėra tiesiog, kai ta vadinama J-Bot dėžė, yra pilna vertė. Jinai yra paskaičiuota naudoti ateities kartas. Čia labai svarbus akcentas. Neužilgo išeis nauja Intel karta ir su jie išeis ir naujos tarnybinės stotis. Ši sistema yra tam pasiruošus. Tai sakykime, jeigu jūs dabar įdėksit kelias senesnės tarnybinės stotis ir ateity kažką tai plėsit, be jokių problemų galėsit įdėti ir naujas. Ir tiem, kas įsivaizduoja šią sistemą kaip biuro puošmeną, turi porą paveikslėlių. Man asmeniškai šitas vaizdelis pakankamai gražus. Kitiem gal nelabai, bet iš esmės, manau, galima gyventi. Ir tie, kas labiau techniški, truputėlį vaizdelis iš vidaus. Tai tiek. Ir dabar, jeigu yra klausimų. Ką reiškia klasteriavimas? Klasteriavimas tai yra, kai yra kelios sistemos veikiančios kaip viena. Pagrindinis sprendimas yra tas tuo atveju, jeigu dėl programinės priežasties ar dėl techninės priežasties sistema kažkuri tai dalis nulūžta, tai tas yra kompensuojama kitos sistemos veiku. Šiuo atveju, jeigu mes turime dvi tarnybinės stotis, jos gali abios veikti kaip viena. Ir jeigu viena sugenda arba užstringa, kita perima jos darbą. Kokia kaina VRTX lyginant su atskira sistema su dviem serveriais ir saugykla. Čia yra dar vienas labai geras akcentas. Ši sistema, net jeigu aprūpinta yra tik tais dviem serverių moduliais ir saugykla, yra pigesnė negu du atskiri tokios pat klasės serveriai ir saugykla ir tinklo komutatorius. Kita vertus, jeigu sprendimas yra jau su 4 tarnybinėm stotim, sprendimas yra smarkiai pigesnis negu atskiri serveriai. Ar modulinių serverių kiekis gali būti keičiamas? Kaip nuo to keičiasi kaina? Čia beveik jau kaip ir atsakiau prieš tai. Iš esmės, sistemą galima startuoti, kad ir su viena tarnybinė stotim, ir taip kelti jos lygį su 2, 3 ir 4. Ar galima išplėsti vidinę dėžę? Taip, yra 5 PCI Express lizdai, tiesa pamiršau paminėti, yra labai svarbus akcentas. Bet kuri tarnybinė stotis gali pasiekti bet kurį PCI Express lizdą. Tiesą sakant, vienam tarnybinės stoties moduliui gali būti priskirti net 3 PCI Express lizdai. Juos galima įsatyti papildomas plokštis ir per jas gali būti pasiekiamas išorinis saugyklos modulis. Panašu, kad daugiau klausimų neturim. Ačiū visiems už dėmesį.